Važiuojam? Važiuojam. Palauk, sumažėsiu. Sumažėsiu. Nepadoriai. Valdas Rugutis, labai. Sveikas, sveikas, Algė. Kaip sekasi tau, Seimo nary, tu už mūsų pinigus pampsti? Taip, nupampęs visą sėdžiu, nieko, aš jau nusikiau dviračių, reikia pasivažinėti, kažkaip reikia tą visą, žinai, tas darbas, toks sėdimas, visas kažkaip labai priešingas kauto prigimčiai, bet iš principo gerai. Ir šiandien kalbėsim apie etinę grupę, tiksliau jų visumą, kurių yra pasaulyje daugiausiai. Taip. Ir kurie šiandien elgiasi, nu, ko gero antroje vietoje po rusų šudiniausiai. Tai yra kinai. Nu, žinai, čia kaip pažiūrėsi, čia tuos visus dalykus, kaip sakyt, kada pažiūri taip paprastai, pažiūri savo interesus, tai gal toks vertimas ir visai teisingas, žinai. Nes tikrai Kinija stiprėja, visur jos yra. Ja. Buvom netaip senai nuvažiavę į Serbiją, autostrada stato Serbijai. Serbio autostrada stato. Jo, ir ten nu, gan akivaizdžiai matosi tas visas investavimas. Tai, nu, tai tokia auganti pasaulio galybė. Bet aš manau, kad neužtenka vien sakyti, kad jie blogi. Kartais reikia truputėlį suprasti, kas ten vyksta. Ir va dabar, kaip, pavyzdžiui, mes kalbam čia, kad Lietuva pripažino čia atstovybė ekonominė ir taip toliau. Tai aš nežinau, ar tie žmonės iš tikrųjų žino, kas ten yra ir koks ten statusas ir kodėl ten yra tas toks keistas daiktas kaip Taivanis arba Kinijos Respublika. Ir tiesą sakant, man pačiam yra šitie klausimai ne iki galo aiškus. Štai aš tai labai domiuos, nusipirkau tokią storą knygą Kinijos istorija. Nu, tokia galinga. Alibaboj pirkai? Ne, yra toks su knygynas čia. AliExpress. Okay, gerai, čia, aš jau kavau. Čia Vilniuje, tai ten tokių knygų yra ir ten yra, na, gan rimtai išnagrinėta. Prieš tau pradedant pasakojimą, aš tavęs kaip Seimo nario paklausiu. Man pačiam atrodo, kad ilgalaikiai perspektyvoje mūsų drąsus, kai kurie sako pernelyg drąsus, kai kurie sako absurdiškai bereikalingi veiksmai, Taivano pripažinimas, šokimas prieš milžiną ir panašiai, mano galva, ilgalaikiai perspektyvai mums duos gerų dividendų. Ir jau šiandien mes matom, kad amerikiečiai žengia, kaip spaudo rašė, Lietuvos farvaterėvos, ne. Tai šitie dalykai yra šaunus, bet to mes nepamirškim vertybinio aspekto, nepamirškim Islandijos, kaip mes dėkingi buvom Islandija, kaip mums buvo miela. Tai ką tu apie tai galvoji kaip Seimo narys? Nu kaip, tam pradiniam etape mano nuomonė buvo tokia, kad mes nelabai suprantam, ką darom. Mes darom dėl to, kad mums atrodo čia toksai biški šau, biški gražiai atrodys, pakels reitingą sąjungininkų akise ir taip toliau, tai va. Bet dabar jau praėjus kuriam laikui po šitų sprendimų ir prasidėjus tam Kinijos sankcijom ir kitiem dalykam, tai nu kaip, drąsiem priklauso pasaulis. Jeigu mūsų neužmuš, reiškia, nepapjaus, tai gal ir šiais ir nauda. Nes tas, sakykime, status quo jis labai toks nestabilus. Mes ant to krašto sėdim, čia tos įtakos, reiškia, tai sviravimai, vis tiek tie sviravimai būna ir į vieną, ir į kitą pusę. Tai aš dabar toks gal didesnis entuziastas. O šiaip su šita problema aš susidūriau 95 metais, kai buvau pasaulinės skautų stovykloje ir vienas taivanietis man padovanojo tokį porcelianinį tokį puduką arbatos. Ir aš jį turiu. Jis visą laiką yra, jis primena tą žmogų ir jisai tada išreiškia didelę paramą Lietuvai, kuri jiems yra labai geras pavyzdys. Nu, toks, žinai, toks 95. Šiltas kontaktas prie Amsterdamo, va, tas stovyklas. Nu, tai va, ir mačiau tas Kinijos palapinės, tokias Liaudės Respublikos, tokias, reiškia, lygiai vienodas, tuk, ten įspūdingai atrodė. Viena didžiausia delegacija. Tai va, tai toks reikalas, bet kaip sakyti, mano supratimu, mes turime per daug tokių, nu, ten negatėgiami, neigiami dalykai, bet kartais reikia tiesiog analitiškai pasidomėti, kas tai yra per kultūrą. Nes jeigu tu tenai nesupranti, kas, tai tu neteisingai elgiesi jos atžvilgiu. Reiškia, o mano supratimu reikia, nu, vis tiek, čia dabar jau aš išeinu į pavojingą zoną. Aš manau, kad Kinija stiprės toliau. Tai čia pavojinga, bet labai blaivi zona. Jo, tai natūralu, kad tai bus. Tai reiškia, mes turime žinoti, kad kada tu užimi kažkokią labai radikalią poziciją, tai tu jau kaip ir užkerti kelią galimam ir bendradarbiavimui. Nes ką vat vėl tose Balkanuose man pavyko pamatyti, kad nu, mes irgi ne viską matom ir ne apie viską žinom. Koks yra, pavyzdžiui, Vokietijos bendradarbiavimas su Kinija.
kokio lygio. Valdai, mes trumposiose žiniuose labai daug dėmesio skiriam Kinijai. Ir kai aš gaunu paruoštą medžiagą, tai man baisoka, kas vyksta centrinėje rytų Europoje, kaip jie tikslingai, tyliai, ramiai, gudriai supirkinėja viską. Ir tam, aš leisiu savo vėl įsiterpti, ir tam telkiama opozicija, šiuo atveju AUKUS, United States, UK, Australia. Ir ta šalis, vadinkim, tai renkamąją vakarų demokratiją su forposto Amerikos, taip stipriausių žaidėjų. Taip. Jiegi neleis Kinijai tai daryti. Ir mes turime, atėjo laikas rinktis pusės. Ir mes renkamės pusės, mes renkamės teisingai pusę, mano galvo. Nu jo, bet matai, aš galvoju, kad visų pirma, mes turim suprasti, iš ko ta Kinija atsirado. Ir kada pažiūrėsim, iš kur jinai tokia galinga atsirado, tada aš prisiminsiu tai, ką aš sakiau turbūt prieš 20 metų, kada kiniečiai pradėjo supirkinėti automobilių markės, tokias prabangesnės ir kitus dalykus, tai aš sakiau, tai jie kvailiai, tie europiečiai. Tai ką jie nesupranta, kad jeigu gamyba persikels į Kiniją, tai su laiku ir finansai persikels į Kiniją. Ir žmonės, reiškia, matydami tik tai savo sąskaitų judėjimą trumpalaikį, jie užaugino tą Kiniją. Nu, nebūtinai tokia galinga, jeigu jinai nebūtų gavusi šitų visų didžiulių investicijų, kurios ten suėjo. Taip, jos davė tą pelną, Europą dėl to dabar gerai gyvena, bet kas po to? Žmonių godumas. Godumas, taip, amžina vakarų civilizacijos bėda yra godumas. Taip. Ir turim toks negebėjimas mąstyti į priekį. Tai vat kiniečiai turi šitų tokių savybių ir bandysiu kažkaip nepasiduot Kinijos, reiškia, to minkštosiom galiom, kurios, nu, sažiningai čia dirba. Žavėsiu. Jo, žavėsiu ir pabandyt, kiek įmanoma blaiviai tai pažiūrėti ir čia norėčiau ir Patreonų paprašyti nebūt tokiem piktiem, nes tai nėra tokia tema, kurioje aš parašyčiau ten disertaciją ar kažką, bet aš savo laiku vis tiek tyrinėjau tos kiniečių karus su Japonais ten ir panašius dalykus, tai, nu, visiškas profanavimas gal nesigaus. Kiek tai man. Ne, aš tai vieną dalyką žinau, kad jeigu Rakutis užsijima kažkokių klausimų, jis išsiaiškina labai gerai ir gerai pateikia. Kaip kažkuris iš patronų jokavo, jeigu Rakutis atpasakotų apie kokių nors Afrikos genčių, kurių mes net pavadinimų nežinom, tarpusavio karą, ir tai būtų įdomu. Taip kad klausom. Jo, bet tai Kinija yra didelė. O čia yra toksai mūsų protų kartais sunkiai suvokiam masteliai ir kada tu turi viską tai pasakyti, žinai, trim žodžiais, yra labai sudėtinga ir tikrai rimtesnis tyrinėtojas visą laiką pasakys, kad va žiūrėk, o šitam regione čia buvo visiškai kitaip. Tai čia jau taip yra. Nu, bet vis tiek tylėti, bet irgi negalima. Nes jeigu mes užsibrėžiam, reiškia, tokį tikslą tą laikotarpį po antro pasaulinio karo kažkokiu būdu pateikti, tai nekalbėti apie Kinijos reikalus, tai reiškia nekalbėti nei apie Koreją, nei apie visus kitus dalykus. Mhm. Tai va, tai Kinija yra iš principo pakankamai jau senai, nuo pirmo amžiaus prieš Kristų, jinai turi tokią stabilią imperinės valstybės santvarką. Yra iš principo imperinė santvarka. Kuo tai skiriasi nuo paprastų kitų karalysčių, tai, kad yra tauta nėra pagrindinis čia dalykas, Ir ta valstybė yra aukščiau negu tautos ir negu kiti dalykai. Štai tai, kad Kinijoje yra daug tautų, tai nieko nesako, kad jie yra ten netinkami tą imperiją. Čia jokia problema jiems nėra. Yra ten dominuojanti tam tikrą kultūrą, bet visi ten randa savo vietą. Tai yra nulemta iš esmės tuo, kad Kinija priklauso viena iš tų didžiųjų pirminių civilizacijų. Nu, kaip koks Egiptas, Mesopotam ir taip toliau. Ir tai iš esmės susiję su dviem didelėm upėm, kurios tenai teka. Didžiosios upės, didieji slėniai. Ir ten ta Kinija ir prasidėjo iš tikrųjų. Tai nebuvo iš karto na imperija, dar ilgą laiką ten buvo ir reiškia visokių ir kitokių valdymo formų, ir tam tikros ten tos teritorijos gyveno visai savitai. Po to ta sistema tokia tradiciniai sugriūna, ten 200 metų chaoso ir karo, tarp kitko vat, visas karo ta filosofija tokia didelė, jinai ateina iš tų kariaujančių karalysčių laikotarpio, kas yra 5-3 amžius prieš Kristų. Ir tas laikotarpis jisai duoda jiems, reiškia, daug dalykų, na, ir tas, sakykime, konfucionizmas, jisai kažkuria prasme tampa ta ideologija, kuri padeda jiems išeiti iš šito chaoso ir atveda imperiją, tai palaipsniui. Nes daug kas galvoja, kad konfucionizmas yra religija.